Lukas į baudos aikštelę, staigiai atakuoja, firminis metimas ir Gebenas. Muša kamuolį krepšį, išnaudoja centimetrų pranašumą. Ir Mirkovičius. Iš 9 metrų, 3 taškai. Branko Mirkovičius. Įspūdingas metimas. Niekas jam netrukdė, bet atakavo iš labai toliu. Toli ir pieno žvaigždės. Prieš Paulių Petrilevičių, bet čia pat ir blogas darbas po gero. Jenigas Frankė gauna bloką nuo Mindaugo Sušinsko ir tokia yra pirmosios dalies pabaiga. Frankė iššoko. Lebronas Džeimsas prieš Andrei Guadalą arba Taišonas Princas prieš Redži Millerį. Tai labai gražus blokas. Su juo dirba dabar Jokubaitis, ateina Žilionis statyti užtvaras. Koks Mirkovičiaus perdavimas! Ir koks Žilionio klaidinamas įdėsys išmaudo Martina Gebeną, atsistoja ploja. Svečių ekipa, Ignas Argiūnas kabina kamuolį Martynui Pacevičiui. Labas rytas Vilniaus rytui, sako krašto polėjas, išsiųstas nuomos pagrindais į Prienus. Ir aplodismentais išlydėtas Kasparas Berzinis. Ant parketo pasirodė Denisas Krestilinas, neblogai atrodantis gynyboje. Kol kas šį vakarą Fridriksonas, wow! Koks perdavimas čia! Ir galingas Justo Furmanavičiaus skrydis, pažiūrėkime, dar tik kokia kosminė Šiaulių ekipos ataka.